Tehát Vika Gyöngyök Kuka. Megrébeztet. És lipszim, és részem. És kipisz kamerát, és én kukán szavajta. Leveleket látom, nem is kusom. Lígéd jön, szóval gégnem. Lentos 10-3 pusze. Skoros. Labai gerai, kai tarps yra apie 90. Santorinis, nes dažniausiai būna 90, tai labai nieks nelinksta, labai stipru. Tuo labiau, kai šiferis nusimato. Lenkiškų šiferis, centras, tiem 7 pusė. Tarp laitų pirmo išilgę plėvelę vienėjom, po to davėdėm. Dar kartą užsilenkė iš abiejų pusių. Čia turim sigo. Lipnė juosta. Rimta juosta. Čia aš užverčiau, šlievau. Kadangi klijuojama yra plevelė. Kaip matom, nu čia pradėt, čia jau nebeatlipinsi. Viskas. Čia kraštelis, viškai lengvau ten. Kokie 8 cm. Plyšnant plevelę nebeatklijuosi. Ką dabar su kolegom eisim, pasitikrysim visą stogą su šniūro ir sižiūrėsim, jeigu viskas gerai, čia dar lentas nusipjausiu, jeigu viskas gerai, varžtų sukam iki galą, einam su vienim, perkalam visą stogą, tada ką, du žmogeliukai nes šiferį, o dviese montuosim šiferį. Čia plėvelė yra priklijuota, kad vėjas nešiautų. Viskas drėgna šlapia. Šiaip stoks, nežinau, ar matos. Man atrodo, kad stoks idealiai lygus yra. Kadangi santvarinės, išsitampysiu šniūrus, jeigu keli milimetrai bus, tai nieks, kaip sakant, net nereik lyginti keli milimetrų. Tuo labiau šiferis, mažas nuolidis. Tas visas kaktas, viskas buvo gerai, tai stoks, o kaip matom, visą šlaitą matau visiškai. Matau pirmąjį paskutinį grebėstą. Tai viskas čikiai atrodo. Bet vis tiek pasitikrisim. Nes kai varžtas susuksim ir sukalsim, tai jau po to nebepajudysi. Tai reikia viską persižiūrėti. Šiferiukas. Čia darbo vieta, ištrypta netgi, nes vaka čia kokius 2000 pjevimų darė. Esu greit pastavom visą stogą, tai čia tų pjevimų buvo belinkie. Pastogė dabar 70 išsikišus, kaip sušiltis liks 50. Vėlų šalia? Chui pareišė tą spyną, kartais taip lengvai atsirakė, o kartais va, chui. Bulgarkės reikėl? Ne, ne, gal apsieisim.
Kaminą apsikliau iš viršus. Dėjau ant viršus papildomą vieną plevelę dar, apsikliau. Tik va iš vidaus šiai įdomi atrodo, kai atein, tai pasakysiu, 4, 5, 6, 7, 8, 12 plevelių. Atein į vieną kampą. Atsiprašau, biškį gerklę laužą. Galit pasižiūrėti iš arčiau. Čia 12 plevelių atsain į vieną kampą. Tai biškį iš vidaus taip įdomi atrodo. Bet dar čia iš vidaus biškį apklijuosiu susigalą juostą, kad tvarkingiau atrodytų. Kaip matot prieš tai video, loleko, boleko, buvo įdėjęs. Čia tuos rimtus įtvirtinam visus. Nes kadangi šitą pasideda ant murlotų, ten ana pasideda, o tie dedasi jau tik ant to. Nieks jau nelaiko, tai čia buvo dėta po du rimtus varžtus, po vinį, kristaus vadinama. Ir specialus laikykliai su vienim ir su specialiais varžtais prasukti. Čia yra iš trijų gegnių išklijuotų sudėta. Čia šeimininkas pats pasidarė tą atraminį murlotuką. Šitą plevelį esu nelabai patenkęs. Master Maxas, tai žinoms man, daug kartų esu dėjęs, bet su to juosta, nežinau, gal dėl tos juostos labai nesitampa. Neleidžiu temti jos normaliai. Bet šiaip, kaip matot, viskas proto ribose, viskas gražu. Ką dabar eisim, pasižiūrėsim su šniūro. Perkalsim stangėlį ir tada susitiksim, gal kai šiferį dėsim. Ačiū, kad esat. Spaudžiam laiką. Kas neprenumeravot, prenumeruojam kanalą. Iki. Ką susidėjau biškį pradžią. Patestuoti. Lapai visi kažkokią nustovėjimą pabalę. Kaip visą laiką. Čia parodysiu biškį bairį. Hebrikė biškį nepagalvoja, kaip sudėjo lapus. Žiūrėkit, kiek svorė ant vienos vietos. 50 lapų. Biški negerai. Nežinau, čia dabar tais kilogramas, kiek čia gaunas, bet geriau taip nedaryti. Per didelis svoris vienoje vietoje. Kas, antvarinis stogas, šlaitinis. Kokie variantai. Įstrižai, nes aš nebenuimsiu. Kokie yra įstrižai, ne tokie. Pasidariau priekį lygiai. O šonas tai yra originalus. Tai pradžiai pasilikau iškur 2 cm pusantrą tarpą. Viršų sudėjau tiesiai, kiekvieną lapą milimetrais matuoju. Į ten gavos lygiai. Tai jau turim 2 cm paklaidą. Santvarų paklaidą. Nes aš kitaip jau negalėjau sudėti. Negalėjau aš jų pasukinti, ne taip. Jau susidėjo tiesiai. Pagal dulšiuką. Lapai visi kažkokie nubaltavę. Bet dažnai būna stovėjimo, nežinau, kiek čia mėnesius stovėti lapai. Šeimininkas pats viską pirkus. Tai va šiandien apsičiupinėjimus. Darysiu čia 3 eilės, tada pasidarysiu čia vieną eilę. Įlojas pasiliksiu, nes neturiu dar skardos išsilenkęs. Tai va visose pusėse dabar yra stoks visas suskams ir perkalams vienim. Tai ta pusė, kadangi paruošta jau ta, čia viens pats dabar dedu, nes hebra dirb. Visas šiandieninės tikslas, visas 4 pusės tai pasidaryti. Po kelias eilikės, bum bum, pasiruošti. Tada rytoj rodo lietų, išsilenkiam skardą, išsilenkiam kaminą. Pasidarom visas įlajas, susimontuojam įlajas. Kitą savaitę, jeigu geras oras, bandom damušti visą stogą. Čia lietų sistema montuosis. Čia kaktą dėsis jau ne ta, nes pakalimą aš nedarysiu. Tai dėsis su tuo kanteliu. Tada lietų sistema, laštakis.
ką, bandau dėti tą antrą eilę. Vienam biškį sunkiau, bet hebra dabar, sako, užsienus yra, tai...